Netrukus Marijampolės Arvi manieže prasidės dar vienerios A lygos rungtynės tarp Marijampolės Sūduvos ir Kauno Žalgirio. Aukščiausiam taške pasiekė kamuolį. Smūgis iš toli, galingas šūvis, šalia virpsto skrieja kamuolys. Dažniau veiksmą matome būtent Kauno Žalgiriečių. Iš ties pusėje čia pavojingas epizodas ir Mikelionis gula dabar. Sirgedas prie kamuolio kelia jį į baudos aikštelę ir dar kartą Žalgiris atsimuša. Tęsiasi Sūduvos ataka, Slavickas. Andro! Griūna baudos aikštelėje, 11 metrų baudinio nėra. Sezonas tik prasidėjo, jo dar laukia labai daug. Čia pavojinga ir už galinės linijos kamuolį nukreipia. Kyla kamuolys į baudos aikštelę, ten štai toks bandymas ir numuša Klimavičius kamuolį nuo vartų linijos. Keliamas kamuolys į baudos aikštelę ir ten Ivanas Kardumas karaliauja joje. Slavickas kairė koja ir tiesi į Mikelionį. Vaitkūnas su kamuoliu. Įsibėgėjo taip tik smūgiu. Na, ragino komandos draugai, mušk, mušk. Įžaidžia kamuolį į svečiai. Čia štai toks smūgis. Na, tai būtų galima traktuoti kaip. Rungtynių arbitro sprendimų negerbimo. Čia pirmasis rungtynių įvartis. Rikecas yra jo autorius ir štai čia taip. Jo žinutė komandos gerbėjams. Stop the hate. Štai taip. Nu, man sufleruoja dabar. Čia dar kartą. Pasaintas Rikecas. Prieš jį Mikuckis. Ir šį kartą Kauno Žalgiriečiams įvartį skanduoja minė. Dar viena proga, dar vienas standartas. Keliamas kamuolys į baudos aikštelę. Ir ne. Perima kamuolį Paulius Golubickas. Puikus jo perdavimas į dešinį į kraštą. Čia labai pavojinga. Vėževičius. Andro. Žalgiriui. Figueredo smūgis ir virš vartų skrieja kamuolys. Turbūt pro visą komandą atiduoda kamuolį komandos draugui. Vaitkūnas ištraukia kamuolį nuo galinės linijos ir dar sukuria Romanovskį. Čia smūgis ir kamuolys atšoka į virpstą. Dar vienas bandymas ir šį kartą kamuolys Ivano Kardumo rankose. Krašte. Čia Vėževičius nuo šalies nėra pavojinga ir ne, Mikelionis padaro viską, ką gali. Jūs Vaitkūnas yra tikrai tarptų, kadangi... Būtų lyderių trejate, manau, čia jo smūgis link vartų. Kadangi... Taip ir yra. Šis švilpukas skelbė trečiąją Sūduvos pergalę iš eilės A lygos čempionate. Tai yra...